UFC 5 Petriuko karjerą. Prieš pradėdami žiūrėti, nepamirškite paspausti like mygtuko ir pasubscribinti kanalo, kad nepraleistumėt nei vieno vidoso bei streamo. Važiuojam sen. Visų pirma, ko mums reikės, tai mes turim susikurti Petriuką. Petriukas bus rimtas kovotojas. Tada mes šokam į karjerą su Petriuku. Koks bus Petriuko kovojimo stilius? Kickbokseris. Kažką biškį su kojykiam, kažką biškį su rankykiam, kaip matau čia... Iš kojykių medžių skirta, kaip suprantu. Ką bokseris gero žada? Bokseris tai ką? Džabas, tiesus, kablys, pičionkės. Ir matai, kanatai. Antram raunde. Tiesus, padychas, čerdakas, matai ir kanatai. Ką seniai galvojam? Mes galvojam apie kickbokserį. Kad jisai būtų ir kikeris, ir bokseris, ir gaunasi kickbokseris. Petras Petriukas, nikneimas. Koks bus Petriuko nikneimas? Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Viskas, seniai limpa. Bam bam. Kadangi Lietuvos čia nėra, tai Petriukas bus iš savo antrosios gimtinės Londės. Petriukas Londėj boksavo boksus, o dabar boksuoja bokso kriaužės ir žmonės, seniai. From zero to hero. Amžius. Petriukas jaunas, perspektyvus, jaunuolis dar 19 metų. Dar viskas tik prieš akis. Petriukas bus 70 kg ir jo ūgis bus 1,85 m. Nu va, turim sukūrę Petriuką. Petriukas nors ir jaunas, bet plaukai jau yra pradėjęs linkti. Petras, kurio pravardė yra grietininis, jaunas, piktas, perspektyvus Petriukas bandys įrodyti savo vertę, kad pamatytų treneris, kad pakviestų pasiboksuot, pasisparinguot, pasikikboksint rimtesniuose turnyruose ir tada galimai Petriukas pateks į UFC. Aišku, pradžioje reikės pasikapoti rajone su rajono patsanais. Pirmą kovą rajone? Rajone? Petriukas įrodys savo vertę. Vienas du. Čiu, čiu, pam, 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 pam. Prieš ką kovosiu? Hey! Do you wanna say something to the stream? Davai, į TikToką kažką. You're looking at a future UFC champ. Yeah! Remember that. Let's go! Future UFC champ. Tokį į TikToką pasakė senį. Kažį, senį, nupūsim. Nupūsim mes. Kažį, toks. Geriau prieš šitą dzedzą. Prieš Šakylo Onylą geriau man duotų pasidužyti. Davai, važiuojam, Petriukas. Parodi, ką sugebi. Redzi. Davai. Oi, tu tokį iškart praleido. Normaliai čia? Viens du. Tu, pau, kabliuką. Iškuikės. Oi, į padychą. Oi. Davai, Petrai. Pau, oi, gerą. Į galvą. Laikyk smūgius. Nepasiduodi. Daužai. Bahuras. Uri! Seni tokį gaidosą. Čia tipo viskas? Pažiūrėj, koks smūgis. Tokį nujungimą. Petras. Tiuš. Eik, sulūžo kaklas, čia galva sulūžo, suskaldė keurai. Nu va, 1-0 jau. Rezumė. Nufilmavot? Filmuokit. Dėkit į TikToką. Pamatysit, kas čia bus, seniai. Čia tik dar pradžia, o mes jau čia. Pažiūrėk, koks piktas Petriukas. Visada piktas. Visada ant agresijos, seniai. Judam, seniai, treniruotis. Vienas du. Tiš. Nice strike. That'll keep him honest. Tiš.
į padaiką, iš kojikių, senį kojos, medžius laužyt. Tokių tatuškių prisidaręs ten, japoniškų, kinietiškų raidžių, ten žinai, čia beleka iš vis. Liūtų, tigrų prisidaręs, džunglinis. Nu, vėl rajone? Uiii, čia jau rimčiau, jau mieste, čia jau mieste. Tarpmestinės, seni, tarpmestinės. Lentvario gretininis prieš kuršienų viniotinį. Davai, viniotinį. O dabar tai suleisiu kombinaciją. Žiūrėk, ką išmokom pas trenerį. Viens, du. Pau. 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 Matei, kokį bandė. Taip, suklepinau, sutepinau. Va tokime, opa, breakdance is always breakdance, jau. Žiūrėk, iššok, bandė, žiūrėk. Tiesiai į antakį, seni. Valgiai koja, valgiai, žiūrėk. Bandė šok. Sutrupinau žandikaulį, sutrupinau antakį. Seni, tu durnas čia tokį. Čiau. Pau. Guli. Pam. Kas nutiko? Petrai, viso gero. Tau sako Petriukas. Ei, nu čia per daug lengva. Į UFC. Iš karto. O, vėl mieste. Tarp miestinės, vėl. Nu, ką fight. Baik, iš karto tokį. Tokį entry fragą. Baim. Apdaužysiu aš taip lengvai dabar. Apdaužysiu. Vienas, du. Tu ginkis, kur gynyba? Viens, du. Davai, stokis. Apdaužysiu kaip mėsytę, žiūrėk. Puf. Vienas, du kabliukas. Puf. Ką darai? Petrai, stokis. Nedurniok, Petriukas. Neduok jam tavęs užlaužti. Kojas. Viskas. Dabar iš kojas. Puf. Tu. O dabar už tą takedowną. Atidaužai. Į koją. Atspardi koją. Gerai atspardi kojas. Čiu. Padaikas. Oba. Vienas, du. Koja. Padaika. Už. Čiš. Nosis jau krūvina. Krūvina jau nosis. Kai mėsą apdirbinėjai. Dirbinėjai, padaikas. Palik. Ui, tokį išvengimą matei. Petriukas dirbi. Už. Gera. Į koją. Visiškai sužlugdyk. Bet nieko nebegalėtų. Laužyk šonkaulius. Šonkaulių skausmas. Ką tu čia bandai? Viskas, tu jau guli. Aš tave gulintį spardau. Kojikė, seni, lūžta. Stojame, padaikų skausmas. Stojam. Nebeatlaikys tavo korpusas. Padaiko skausmas. Tuk. Į nosį. Raundas tipo. Už. Koja. Lūžta. Padaikas toj sulūž. Antras raundas. Nu, atlaikiai. Normaliai tu čia atlaikiai. Kojikė lūžta. Kojikė lūžta. Padaikas toj lūž. Čiuk. Viens, du. Padaikas lūžta. Galva lūžta. Viskas, seni, lūžta. Kojikės lūžta. Pau. Ei, sočiau, ragas. Reik užbaigt. Užbaigimą padarom. Pau. Iš kelienio. Petriukas gretininis, žiūrėk. Tiš. Oi, tu tokį skaudu čia. Žiūrėk. Viskas, viso gero. Užbaigiam kančias jo. Jo kančios yra užbaigtos, žiūrėk. Tu. Viso gero. Kaip jautiesi, dėdė? Grietinis prieš kovą iššovęs, iš visų užsivedęs dabar. Žudyt, seni. Žiūrėk, dabar prajungsiu per 10 sekundžių, nes grietinis prirovęs. Pau. Tiš. Kombinacijos, seni. Tiš. Normaliai tu čia. Oi, tu prakirto.
Aaa, prakirto body, prakirto korpusą, nusuka. Dabar tai laikysi, gaidy. Gaidy dabar. Bui, ko tu nekrenti, ko tu nekrenti. Čia gal čempionas kažkoks. Šito cipo rimtas, nu tada laikyk, ko... normaliai tu šiai. Ai, skauda. Oi, geras šitas, šitas rimtas jau matau. Bet ne tiek rimtas, kaip pet. Tokį praspyrė čia man. Nori padaikų skausmo. A, tu tipo net nepajautė mano smūgio. Padaikų skausmas. Ko, tu čia virtuškė kokia? Padaikų skausmas. Džiabukas užki... Uik, tu čia Petra daužo. Čia šitas rimtesnis. Rimtesnis, bet ne tiek rimtas kaip Petras. Kojikė, jungi tą koją, jungi koją, jungi koją. Tiesiog jungi koją. O, varai, varai. Varai. Puf, o gera. Kombinacijom. Vienas, du. Viskas, jisai jau viskas. Jisai apdirbtas. Paskutinį smūgį. Ui, nepataikiau. Vienas ir viskas, seni. Breakdance is always breakdance, jau. Tokį lengvą, žia. Pau. Tokį tiesų. Ui. Iš. Kas nutiko čia? Kas čia buvo? Kas čia papaustino? Uuu, Dana White, seni. Kontraktas laukia. UFC? Contender Series. Važiuojam. Iš rajono Bahūro į UFC Bahūrą bus. A friend of mine reached out to me and said that we can train at the UFC Performance Institute. So pack your bags, sensation. Seni, sporto institutas mane pasikvietė. Sporto profkė. Las Vegaso sporto profesinė mokykla. Normaliai? Petriukai tu čia prasimušęs, 18-kinis bachuriukas, ne? UFC Performance Institute. Galėjai biškį tos plaukus pasišukuoti, žinai, kažką tai. Susišukuoti, nes čia taip atrodai. Čia tau ne rajonas. Čia tu pažiūrėjau į salę. Bele ką, filmuok, Petrai. Padaryk laivą, rožyčių biškį, sumeskit, Petriukų. Tokia ciotė. Tu pažiūrėjau, žandikaulis lydekinis. Taip, iš karto simpina, Petriukas. Už Petrą didesnė. Pažiūrėjau, King Kong, Bing Bong. Kontraktą gavo Petras. Uik, tu Petriukas, Petras. 10 štukų už pasirodymą ir 10 štukų dar pliuso už pergalę. Dana White Contender Series. Pasirašo pas Dana White'as. Davai. Pirmoji Petro rimta kova dabar bus. Rimta kova čia bus. Čia ne šūdas, Saša. Čia bus rimta kova. Galim šokti į Fighter Evolution'ą. Pasižiūrėsim, ant ko mes galim išleisti savo užkauptus taškus. Accuracy. Ne, reikia power'o reikia. Punch power, o, ko reikia, seni. Punch power'o mums reikia. Pasiupgreinam. Turim 216. Įgildu čia belia ką. Kad jėgos būtų, žinai. Jėgos, kick power'is, va čia svarbu labai, kojikės, eiktų tai čia, žiūrėk, iš vis, va, iš kojikių tai baisi čia. Fly knee, o, šitas geras, va, šito tai reikia. O, tokį, arba tokį, kas čia toks? Oi, eiktų čia, tai iš vis, seni, kulverstukas, oba. Hand plant roundhouse'as, va, šitas, seni, tu durnas, va, čia tai bus. O čia tai firminis bus. Grietininis dantų skausmas čia bus. Spinning hook kick 7.20. Ui, čia tokį tipo. Tornadas. Nu čia jau rimti judesiai. Jau čia seni rimti. Šitų aš noriu jau. O čia su patirtim, žinai, su patirtim ateis. Davai, judam, viskas, seni, kontraktas pasirašytas. Kova pagaliau įvyks. Uuu, ringė, rimtam ringė jau. Su žiūrovais rimtais. Prieš 25 metų metro 8.8, tai kui, tu ilgas. Nu, dabar tai nubausiu viskas. Petra, žudyk.
žudyk. Ką tu čia iš karto su tokiais judesiais? Kas ten įsiskutinės ant tos galvos voratinklius? Kietas tipo? Kietas tu? Tai pažiūrėsim, kiek tu kietas. Tai prasūksim mes vieną. Gera. Gera. Padaiko skausmą nori pajūsti. Gera. Vau, Petrai, laikai poziciją, neduok, čia matai, čia dabar dėl kontrakto kovoji, čia ne dėl rajono statuso. Jau kontraktas, jau pinigėliai. Padaikas, vaikė, spardom taip lengvai, apdirbinėjam, kaip treneris mokė, apdirbinėjam ir paskui suspardom. Apdirbinėjam, sudai, biškiai, padaika, biškiai, kojikė. Petrai, laikai, čia tokį smūgį piso, ką jau smūgį, neapskaičiuota, iš alkūnių gal nori pasikapuoti, girdi, nori iš alkūnių pasikapuoti, aš nes, viso gero, ai, durnas, iš alkūnės, žia, bum, kai lapas, ir tada jau, tuš, vienas. Pauk, antras. Pauk, trečias. Tiesioginį į nosį tokį. Viso gero. O, laisas pareina. Kontraktą dos. Davai, prasimetam, laisas. Viskas tipo. Kontraktas bus. Ką. Davai, įteikit kontraktuką. What the fight, man? How did it feel to fight again? Nori tu prasimes gal vieną tokį, girdi, teta. Jau simpina manęs, jau žino, kad čempionas būsiu prie babkių. Sen, štuka 200 fanų, 15 štukų. Training camp kostas 5 štukos, nu tai vis tiek uždirbam, normaliai. 15 tūkstančių į pliusą, tai čia viskas seni yra dėl šitų kumšių. Kumšiai ir kojos. Kontraktą gavom. UFC. 17 štukų už pasirodymą ir 17 štukų už pergalę. Jeigu Hebra nori daugiau UFC Petro karjeros, surenkam štuką laikų ir darom antrą UFC Petriuko Petro gretininio karjeros epizodą. Važiuojam, seni, važiuojam.